Kas po mūsų? Laidą Kas po mūsų remia gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Rūšiavimas skamba gerai. Gamtos ateitis už ilgai grojančias pakuotes. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje su psichoterapeute kalbėsime apie tai, kokių pagrindinių taisyklių reikia laikytis įsirengiant namus, kad juose būtų mažiau vietos nerimui. Moksliškai įrodyta, kad keli iš pažiūros nereikšmingi pokyčiai namuose gali turėti didelės įtakos mūsų emociniai būsenai. Apie tai kalbėsime su psichologe, psichoterapeute, tinklaraščio Namų terapija kūrėja, knygos Namų psichologija bendraautorė Irma Skruibienė. Sveiki. Sveiki. Na, Irma, pastaruoju metu to nerimo įtampos išties yra labai daug, ypač vien užtenka pažiūrėti į politinį ar ne kontekstą. Taip, išties. Kita vertus, augant žmonių sąmoningumui, jau pradedama kalbėti ir apie naujas nerimo formas, tokias kaip ekologinis nerimas kylantis dėl akivaizdžių klimato pokyčių. Jūs, kaip psichologė, ar jau pastebite šitą nerimo apraišką tarp pacientų, ar vis dėlto tai yra tema, kuria labiau kalbama yra įvairiose psichoterapeutų konferencijose ir tose šalyse, kur ta problema aktualesnė? Iš tiesų Lietuvoje nėra dar tai labai ryšku. Čia ir su kolegom, kiek pastebim, kiek ir tarpusavį kalbamės, tai suprantam, kad Lietuvoje dar galbūt tik tai prasideda. Bet tikrai būna, kad ir klientai konsultacijose mini šią temą. Ir pernai turėjom pirmąją aplinkos psichologijos konferenciją Lietuvoje ir keli pranešimai buvo būtent šią temą apie ekologinį nerimą. Tai šviečiamės ir norim daugiau sužinoti ir pagauti, nes iš tiesų gali būti ir taip, kad jeigu žmogus užsimena apie tą temą, bet mes jos neužfiksuojam, nepagaunam, nes savo lauke tiesiog neturim žinių, gal neturim kažkokio platesnio pamatymo šioj temoj, tai gal net galim ir praleisti tarsi kaip kažką gal netiek reikšmingo. Tai kuo patys psichologijas labiau šią temą žino, to tikimybė yra didesnė, kad ir išgirs, kai klientė apie tai, kad ir truputį užsimena, bet mes tą galim jau klausti ir plėsti. Bet problema akivaizdi, ar ne, ir jau kitose šalyse pastebima, kad kalbam apie tai. Taip, išties, kitose šalyse daug intensyviau ir daugiau tos temos yra tiek konferencijose, tiek ir žmonių konsultaciniam lauke. Na gerai, pakalbėkime apie mūsų pagrindinę tą temą, apie mūsų aplinką. Nežinau, čia tikriausiai galim kalbėti ir namų, ir darbo aplinką, ar ne? Kiek mūsų emociškai veikia ta aplinka, kaip mes jaučiamės joje? Nuo to priklauso mūsų emocijos ir būsena. Tai kai sakom apie aplinką, turim minty erdvę, ar ne, šiandien šiame kontekste. Ir jeigu apie namų erdvę, ne, tai mes turim tokius ir posakius, kad savose namuose ir sienos padeda, ar ne, arba namus vadinam ramybės, saugumo uostu. Ne, tai iš tiesų tikrai dalis to patyrimo saugumo jausmo, ne, kažkokio komforto, ramybės siejasi su tuo, kaip mes jaučiamės tenais būdami santykyje, tiek darbe, tiek ir namuose. Ne? Jeigu mes grįžtam, kad ir į nuostabiausiai suruoštus namus aplinkos prasme, ne? Bet ten yra emocinė įtampa, jie greičiausiai nebus mums jaukus ir saugus. Ne? Bet suprantu, kad šiandien labiau kalbėsim apie tai, kas erdvėje gali padėti jaukiau jaustis. Tai vėl, viena to dalis yra mūsų patirtis ir jeigu mes toj erdvėje gyvendami ar panašiose erdvėse gyvendami ar leisdami laiką, jautėm daug saugumo ir kažkokių gerų patirčių, tai tos sienos, kurios paskui mus saugo, jos būna nusispalvinusios tom patirtim ir dalis to saugumo gali vėlgi ateiti į tas sienas nukeliauti. Bet yra aplinkos psichologijos mokslo šaka, kuri tyrinėja kaip universaliai mus, nesvarbu kokios mūsų patirtis, kaip aplinka mus gali veikti. Tiek mūsų emocijas, tiek elgesį, tiek mąstymą. Na gerai, dabar labai yra populiarus ir madingas tas skandinaviškas interjeras, toks ar ne, baltas, pakankamai šaltas, sterilus. Ar jis mums, lietuviams, tinka? Nes mes labai bandom kopijuoti tos skandinavus pastaruoju metu. Tai vėlgi, gali būti labai individualios patirtis, ne, kur individualiai gal žmogui tikrai tinka, bet jeigu taip bendrai, aš taip gal iš toliau pradėsiu tai, ką sakoma bendriau apskritai
viso pasaulio apibendrinančiuose tyrimuose, tai kad mes saugiau jaučiamės šiltų spalvų apsupty ir mum erdvėj svarbi yra gyvybės patyrimas, tai tie balti, tušti interjerai, jie nėra apie šiltumą ir jie nėra apie gyvybę. Tai taip universaliai, jeigu žiūrėtume, tai jie gali tikrai ir netikti. Jeigu galvojame apie skandinavus, jie tuose baltose spalvose, ne ypač šiaurėje, jie daug gyvena. Yra kalbose žodžių, kurie apibūdina daug skirtingų baltos spalvos atspalvių. Tai yra labai, labai sava ir artima. Mum tai gali būti, jeigu taip kaip tautai, kaip kultūriškai, tai tikrai toliau nuo mūsų ir gali tikrai nebūtinai tikti. Tai kas mums, lietuviams, labiau artima turėtų būti? Kad tose namuose jaustumėmės gerai ir saugiai. Jeigu taip pasigilintume į tai, kaip anksčiau Lietuvoje žmonės gyveno, tai išties, tai čia jau cituoju žmonės, kuriuos esu įskaičiusi, tai spalvos gamtiškos, daug tikrai buvo gamtos spalvų ir dermių aplinkoj ir kažkokie tai, jeigu ryškesnių spalvų akcentai. Tai mes, jeigu apie lietuvišką gamtą galvotume, tai iš tiesų ten gana nemažai mes turim pilkumos, ne, tų pilkų rusų atspalvių, žalumą, aišku, labai džiaugiamės, bet ne tiek ilgai mes jos turim. Bet tai nebūtinai reiškia, nors atrodo pilka, ruda, gal niūru, kad kažkas tai, nežinau, apie liūdesius, bet tai mums gali būti sava. Tai, bet tuo pačiu kažkokie tai ryškesni akcentai, jie gali pagyvinti erdvę. Tai bent jau vienas kampas, kaip galim žiūrėti, tai šitai. Tai spalvos labiau reikėtų žiūrėti į tas žemiškas ar ne spalvas, tai ką matom savo gamtoje, kuriant interjerus. Taip, čia galim sakyti taip ir apie Lietuvą, bet ir bendrai, apie ką tikrai labai daug kalbama aplinkos psichologijos srity, tai kad, taip, jeigu žiūrėtume žmonijos istoriją, tai tas gabaliukas, kada mes esame atitolę nuo gamtos į miestus, tai yra ten toks mini laiko tarpas, kiek žmonija gyvuoja. Iki tol mes nuolat būdavom gamtos apsupty ir yra tikrai labai nemažai tyrimų, kurie vis patvirtina apie tai, kiek yra mums svarbi gamtos apsuptis, tiek mūsų emociniai, tiek fiziniai sveikatai ir tokius dalykus kaip draugiškumą skatina, nenusikalstamumą mažina, jeigu tai yra kažkokios tai erdvės miesto, tarkim, žalios. Taip pat žmonės mažiau vieniši jaučiasi, tai kur atrodo ne tik apie tai, kad mes labiau atsipalaiduojam, mažiau streso išgyvenam, galim labiau susikaupti, bet ir tokius atrodo dar labiau apimančius socialinius reiškinius irgi veikia. Tai ir nemažai yra kalbama, kad į vidinę erdvę, interjerus labai verta irgi kuo daugiau to gamtos pasaulio įnešti. Tai kalbant daugiau apie tą gamtos pasaulį, mes paprastai, kai norim nusiraminti, apskritai keliaujam į gamtą ir ne tenai pabūti. Tai kaip tą gamtą prisikviesti į namus? Na, kokių tų dėsnių pagrindinių, kurie vyrauja gamtoje, reikėtų laikytis, kuriant namų interjerą? Viena iš krypčių yra taip vadinamas biofilinis dizainas. Biofilija tai meilė gamtai. Tai čia yra biofilijos hipotezė Edvardo Vilsono įvardinta. Jinai teigia, kad mums tiesiog labai mes siejame su visu kuo, kas gyva, kas yra gamtoje apie gyvybę, ar ne? Tai ir per šią teoriją yra remiantis ją sukurta ir biofilijos dizaino tokie dėsniai, dėsningumai, tai kaip yra įvardinama, kad galima į erdvę įsinešti kažką labai tiesiogiai gamtiško, tai čia tiesiog turbūt kiekvienas galim įsivaizduoti, ar kambariniai augalai, ar ne, ar natūrali šviesa pro langus ateinanti, arba ką pro langus matome medžių žalumas, ne, tai kai esam tos natūralios gamtos apsupty. Gyvūnai taip pat, ne, gal akvariumas ar naminiai gyvūnai. Kita dalis, kuri gal net ir gali būti patrauklesnė, nes ne visi nori gyventi augalais apsistatę, ar ne visi turi galimybę matyti medį pro langą, gali tai būti visiškai, nežinau, tiesiog nėra galimybių, ne, tai kažkokiais tai būdais ne visai tiesioginiais, imituojančiais gamtą. Tai tiek apie kokias tai gamtiškas faktūras, medžiagas, spalvas jau minėtas, tiek ir erdvę galima kurti, kuri erdviškai atkartotų gamtos pasaulį. Na, pavyzdžiui, duokit pavyzdžių.
Tai vienas iš tokių labai svarbių ir dažnai kartojamų esminių momentų tai yra prieglobstis ir perspektyva. Iš tiesų prieglobsčio ir perspektyvos tą vat junginį įvardino pats pirmas geografas J. Appleton 1975 metais, tai jau taip seniai gana, ir visai man įdomu buvo atrasti, kad jisai šią savoką, tą junginį žodžių atrado tyrinėdamas meno kūrinius, kad paveiksluose labai dažnai yra ta prieglobsčio ir perspektyvos tokia apipiešta, ištapytos tos vietos, ir ką tai reiškia, kad tai yra tokios vietos, kur mes turim prieglobstį, tai yra, kad už nugaros ir aplinkui mūsų yra saugu. Na, Tai gali būti kas, siena ar kas? Ir atsiveria perspektyva. Tai jeigu namuose, tai gali būti galbūt ir kampe stovintis fotelis, kur čia va siena, ar ne, ir priešais matau, kas vyksta. Tai gali būti niša. Tai gali būti kažkokiom tokiom truputį daliniam pertvarom kažkas, tai tokio apgaubties suteikianti erdvė, bet tuo pačiu aš matau, kas vyksta aplinkui, ir tai teikia saugumą. Tai jeigu tu tą fotelį pasistatysi vidury kambario, tu nesukursi to tokio prieglobsčio, ar ne? Taip. Jausmo. Kitas dalykas, smalsumas, ar ne? Žmogui lygiai taip pat yra būdingas ir atradimo tas džiaugsmas. Ta irgi kažkaip tai galim susikurti namuose, kuriant interjerą. Taip, viena vertus saugumas, ar ne, tas prieglobstis ir perspektyva, tai apie saugumą, bet iš prigimties smalsumas mums tikrai labai būdingas, ir iš tiesų čia galim tą patirti gal miesto erdvėj vaikščiodamos, ar gal toj pačioj ir miško erdvėj, kai eini ir už posūkio nežinia ko tikėtis ir kažką vis atrandi, arba truputėlį gatvė sukasi ir pasimato kažkas ir atrandam. Tai namuose turbūt nėra taip, kad nežinau, ten tos erdvės, kur kažkur vaikštom ir vis atrandam, bet vėlgi per kažkokias dalinės pertvaras, tai gali būti gal ir didelis augalas arba kažkokia, nežinau, ne kampas, o truputį užsisukanti erdvė, mes galim sukurti tokį patyrimą, kur taip dalinai matau, kas už tos dalinės pertvaros slypi, bet tik tai gabaliuką matau. Ir tai aišku, nėra taip tiesiogiai, kad mes toj erdvėj vaikštom ir galvojam, o kas tenais už tos pertvaros, ar ne, o kas ten už augalo. Mes to gal visiškai net neįsisąmoninam, kad ta erdvė turi tokio žaidybiškumo ir smalsumą žadinančių kažkokių. Tai čia šiuo atveju galbūt užtenka pasakyti didelę aukštą gėlę, ar ne, ar kažkokį medelį, kuris tarsi sukurtų tokį, iliuziją, kad, norėjimą pasmalsaut, pasižiūrėti, kas yra už to medelio. Taip, iš ties, ir gal net mes nebūtinai tiesioginę tą žodžio prasme žiūrėsim, kas už to medelio, bet pats tas įspūdis erdvės, jame mes jaučiamės gerai. Bėgdami į gamtą mes labai dažnai ieškome vietos prie vandens. Ir tas vanduo, tos savotiškas saugumo, nusiraminimo jausmas, ar ne, tą vandens motyvą kažkaip galima atkartoti namuose? Tai vėl galima turbūt galvoti ir tiesiogiai apie vandenį, ar ne, greičiausiai čia bus eksterjero jau dalykai, arba jeigu, irgi minėjot ir apie namus ir kitas erdves, ar ne, tai ką kalbam, galima taikyti universaliai ir kitose erdvėse, ten ofiso, galbūt erdvėje, tai tokiose erdvėse gali būti realiai vandens, galbūt fontanėlis mini, ar ten kokia siena, kur bėgantis vanduo. Tai mus teigiamai veikia, ar ne? Turim, taip. Ir kas įdomu, kad taip aplinkos psichologijos mokslininkai yra atradę, kad vanduo mums siejasi vėlgi su gyvybe, bet labiausiai su tuo gėlo vandens atspindžiais, kai saulė šviečia. Tai mirguliavimu. Ir tada čia, jeigu vėl ieškotume kažkokių to perkeltinių būdų, tą vandens įspūdį atsinešti į namus, tai blizgesys, blizgus paviršiai, kažkokie elementai, kurie turi blizgesio, jie mums pasąmoningai, tiesiog sąmoningai visiškai to nesuvokiant, bet siejasi su vandeniu ir per tai su gyvybe, ir vėlgi gali įnešti į interjerą to gyvybės jausmo ir per tai saugumo, ramumo. Kas tai galėtų būti? Duokit pavyzdžių, kas galėtų būti tas atspindintis, mirguliuojantis paviršius. Ką paprasčiausiai susikurti namuose. Man šauna į galvą tos plytelės tokios, kur būna šiek tiek mirguliuojančios, ar ne, tokios atspindinčios šviesą. Kas dar tai gali būti? Taip, plytelės. Gali būti kažkokie tai suvenyrai, nežinau, kad ir kokia lėkštė, kuri yra iš metalo ir jinai turi spindesio, arba koks nors šviestuvas. Tai čia jau ir šviesos efektą turim, bet pats šviestuvas gali būti kažkokio metalo, kuris kažkiek spindi, gal rėmas paveikslo, kuris yra metalinis. Tai gali būti kažkas tikrai labai paprasto, nebūtinai. Tai reiškia, kad mes kažką turim susikurti, kur ten itin daug mirguliuoja, bet
tiesiog atspindint šviesai, kur mes matom blizgės ant kažkokio metalinio paviršiaus, jau tai ir bus tas spindesys. Ar kažkokių formų reikėtų vengti interjere, kurios, nesukuria itin didelio saugumo jausmo? Taip. Universaliai irgi yra atrandama, kad apvalios, lenktos linijos mum yra savesnės, jaukesnės, daugiau saugumo, ramumo įnešančios. Ir tiek kūnas, veidas mūsų daug turi apvalumo, ar ne, mums tai yra sava ir atpažįstama, tiek gamtos pasaulyje lenktų formų yra daugiau negu kampuotumų. Ir kampuotumai mums gali būti sieti su kažkokiu pavoju, nesaugumu. Tai taip yra atrandama. Reikėtų vengti tokių. Na gerai, o kuriant apskritai interjerą, kiek svarbu atsižvelgti tai, ką tu kokiam interjere, kokioje aplinkoje gyvenai vaikystėje? Svarbu į tai atsižvelgti? Iš tiesų ši tema yra tai, ką turbūt man teko gilintis ir daugiausia, ir per asmeninę žmonių patirtis, vedant seminarus ir kartu ieškant, kaip sukurti jaukius, saugius namus. Ir išties, taip, ir literatūroje nemažai radau ir tyrimuose, ir per savo patirtį matau, kad tos erdvės, kuriuose mes jautėme saugiai vaikystėje, jos, kaip ir jau pradžioj sakiau, ar ne, tos sienos tada ir ten visa aplinka nusispalvina tą saugumo emociją. Ir jeigu mes ateityje randame, kaip atkurti kažkokius momentus iš tos erdvės, tai mes galime juose jausti saugiau. Ir taip, kaip tenka pačiai patirti ir vėlgi per seminarus, kur intuityviai mes vienaip ar kitaip tai tiesiog tą daro. Mes kai galvojam, ko norim savo namuose, kad būtų jauku ir gera, mes dažniausiai negalvojam, o kaip aš gyvenau vaikystėje, gal šitaip, tai darysim taip. Tokio irgi gal prasukimo gali jo net ir nebūti, bet intuityviai mes atrandam. O kas tai yra? Kas tos dažniausiai būna vietos, kur mes jausdavome saugiai? Ir kaip tai prisiminti? Gal turit iš patirties pavyzdžių, kur tie vaikai jausdavosi saugiai? Tai norisi pavyzdį apie tokį labai vėl individualią patyrimą, kur viena vertus mes kalbam apie gamtą ir gamtos saugumą, ne? Bet turiu patirti, kad žmogus atrado, kad kadangi augo betoninėje aplinkoje, jeigu taip galim pavadinti, ir bent jau taip vadino, ir dabar gyvena panašioje erdvėje, loftinėje erdvėje ir jam tai yra labai, labai saugu. Na? Tai taip individualiai mes galim tikrai nukeliauti labai įvairiai, bet jeigu žiūrėti apibendrintai, tai labai daug vėlgi pasikartojimo yra ir tyrimai, ką rodo, kad dažniausiai, kai ieškom per prisiminimus tų saugių, jaukių erdvių, kuriuose gerai jautėmės, tai dažniausiai vėl nukeliaujam į gamtą per tuos atsiminimus. Arba į erdves namų ar nebūtinai namų, namuose gali būti ir nesaugi erdvė, tai yra ta realybė, kurios tikrai irgi galim turėti nemažai, bet galbūt su kažkokiais artimais žmonėms, su kuriais buvo saugu, tai iš ten, arba iš kažkokių tai prisiminimų apie vietas, kur atrasdavome patys, susikurdavome patys iš kokių nors, fortų pasistatytų, arba po laiptais kažkokia niša susikurta vaiko, savo pasaulėlis kažkoks savas. Tai prisimenant tas erdves iš jų irgi galim pasimti. O ką pasimti, tai labai labai įvairiai. Tai gali būti spalvos, gali būti formos, tai gali būti prisimenant kitus pojūčius, gali būti prisilietimai. Gal, čia irgi medinį paviršių matau, kuris turi grublėtumą, ne? Gal tai gali būti prisiminimas apie, medį ir kažkokį, po kuriuo ar kuriame ten vaikystėje žaista ir tas prisilietimas primena, ne? Ar tai gali būti galbūt kvapai. Tas irgi padeda, ar ne, sukurti. Na gerai, jau davėt daug praktinių patarimų, ką galima išbandyti, pasijaukinant erdvę, kurioje jaustumėme saugiai. Apibendrinant mūsų pokalbį, ko nereikėtų daryti namuose, arba kokias dažniausiai žmonės daro klaidas įsirengiant, kur, paskui nesinori nei būti, nei grįžti, nei jautiesi saugiai. Tai vėlgi iš seminarų patirties turbūt, ką pati įsinešusi labiausiai esu, kad dažniausiai mes tikrai žinom, kad kažkoks nuojauta ar pajautimas ir kartais išorės pavyzdžiai mus gali atitraukti nuo to vidinio žinojimo. Tai taip, pirma, gal pasitikėti savim ir paieškoti savo patirčių per prisiminimų ir pajautimo, kas mums yra jauku ir saugu, ir nesiklaidinti per pavyzdžius, kurie galbūt suskamba kaip kažkokie populiarūs, madingi ar kažkaip, bet gal jie visai ne mums. Kita vertus, kas yra geriau, ar apkuistas kažkoks tai butas, ar ne, namas, ar didelė tvarka, kaip vėlgi mūsų sąmonė, mūsų emocijos reaguoja į vieną ar kitą aplinką.
Tai turbūt tai, kad susitvarkiau namus ir pasidarė viduj lengviau, gal dažnai gali tekti susidurti su tokiu pasakymu, na, kad taip mes patiriam. Kita vertus, aš nežinau, čia aš galiu būti nepopuliari taip sakydama, bet kartais gali reikėti mum ir, nežinau, pabūti tam chaose, kad mes labiau susigaudytume, kas su mumis vyksta, ir jeigu mes per prievartą bandom tą chaosą tvarkyti išoriai, kai viduj jisai yra, tai gal ten, nežinau, kažką pertempiam ir kas iš to. Tai taip rūpi, čia už taip psichologiškai sakau, bet psichologė esu, tai jeigu taip, tai atrodo pasitikrinti, tai kas tas chaosas išoriai ir vidiniam pasaulyje. Aišku, žmonės gyvena toj vadinamoj tvarkingoj netvarkoj, ne, kur kažkam chaosas, o kitam tai yra, mano tvarka. Tai mes vėlgi tame skiriamės. Ne, ir jeigu iš visų norėsim viską tvarkingai lentynėlę sudėti, gal kažką mes frustruosim tą žmogų, jam nepakeliui ar jai šitaip gyventi. Bet jeigu žmogui ta tvarka ir sudėliojimas suteikia ramumą, saugumą, ne, tai valio, jeigu tą tvarką tas žmogus turi. Na, svarbiausiai yra neperspausti, ar ne, tiek tvarkantis, tiek bandant atkartoti, kas galbūt yra madinga aplinkoje. Ačiū labai už pokalbį. Šiandien primenu, kad kalbėjome su psichologe, psichoterapeute, tinklaraščio Namų terapija kūrėja, knygos Namų psichologija bendraautorė Irma Skruibienė. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū Jums. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Kas po mūsų? Laidą Kas po mūsų remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Rūšiavimas skamba gerai. Gamtos ateitis už ilgai grojančias pakuotes. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt.